sveiki atvykę į Suomiją, į Jyväskylą, kuri yra 300 km nuo Helsinkio, o nuo Vilniaus į šiaurę aš esu nutolęs apie 1000 km. Ir čia šiandieną aš išbandysiu naująjį Toyota produktą, atnaujintą Toyota GR4 Yaris. Tai yra automobilis, kurį aš vadinu Pocket Rocket. Pirmasis pokytis – gerokai galingesnis variklis. 280 arklio galių ir 390 Nm sukamasis momentas. Kitaip tariant, šis automobilis dabar yra plus 20 arklio galių nuo prieš tai buvusio GR4 Yaris ir plus 30 Nm. Tai yra tik skaičiai, jie neatrodo labai dideli, bet važiuojant, patikėkit, tai tikrai labai jaučiasi. Prieš tai buvusi GR4 Yaris versija buvo pradėta gaminti 2020 metais, tai prieš 4 metus per tą laiką buvo pagaminta 40 000 automobilių ir net 20 000 buvo parduoti Europoje. Tai buvo tikrai labai pavykęs modelis. Dar vienas iš Toyota GR4 Yaris pokyčių yra pakeistas priekinis bamperis. Toyota veikia tokiu principu, jie didžiuojasi tuo, kad gamina automobilius, dar labiau didžiuojasi, kad juos laužo ir laužimo metu tai yra toksai procesas, kada tu supranti, kaip tu gali padaryti automobilį dar geriau. Jie jos keičia. Tai naujajam GR4 Yaris mes turime šiek tiek kitokias priekinės groteles. Mes turime metalinės groteles priekį, prieš tai jos buvo plastikinės ir dažniau lūždavo. Ir bamperis, jisai yra šiek tiek pasikeitęs, štai šis kampas, ir jisai yra nebe monolitas. Kitaip tariant, tai yra atskiros detalės, tu gali pakeisti šitą detalę, štai šią detalę ir kada tu įvažiuoji į bamperį arba kažkur tai į kokį akmenį stuktelį, tai tau nereikia keisti viso bamperio. Šis automobilis yra skirtas tokiam tiksliam, greitam važiavimui ir būna, kad su jais jie truputėlį kenčia. Tai Toyota padarė taip, kad jisai būtų tikrai gražesnis ir patogesnis. Jeigu mes kalbame apie eksterjerą ir automobilio išorę, yra šiokių tokių pokyčių ir automobilio gale. Prieš tai buvęs stabdžių žibintas štai čia yra išimtas ir jisai yra įmontuotas štai šioje vietoje. Taip pat čia atsirado atbulinės pavaros žibintai. Priešrūkinis žibintas taip pat yra perkeltas į priekį. Ir tai yra padaryta dėl tų pačių vartotojų, nes labai nemažai benzingalvių, jie mėgsta keisti spoilerius. Ir tokiu atveju Toyota padarė taip, kad nereikėtų keisti papildomo trečio stabdžių žibinto, tiesiog jį čia išėmė ir vartotojas gali drąsiai modifikuoti automobilį ir daryti kitus reikalus. Prieš tai čia buvęs priešrūkinis žibintas taip pat yra perkeltas į viršų ir tai yra padaryta todėl, kad važiuojant žvyrkeliais ir taip toliau, pakankamai dažnai apgadinį galinį bamperį padarė taip, kad tiesiog tam pačiam vartotojui kainuotų remontas pigiau, jeigu taip atsitiktų. Dar vienas didelis pokytis šiame automobilyje, netgi sakyčiau revoliucinis, yra automatinė 8 pavarų Gazoo Racing tiesioginio jungimo dėžė. Kai yra sakoma sportinis automobilis ir automatinė pavarų dėžė, galvoje kyla daug visokiausių klausimų, bet aš jums galiu pasakyti, aš čia ant ledo trasoje išbandžiau šį automobilį ir tas 8 pavarų automatas, žinokit, tikrai veikia puikiai. Plus yra pedal shiftas, tai yra būtent tokios lopetėlės šalia vairo, kuriomis tu gali perjungti pavaras pats. Tai jeigu aš rinkčiausi tokį automobilį ir norėčiau važinėti ir greitai, ir kiekvieną dieną gatvėje, aš tikrai rinkčiausi automatinę pavarų dėžę. Bet lygiai taip pat yra išlikęs ir 6 pavarų mechaninė pavarų dėžė. Taip pat labai stipriai yra pakeistas automobilio interjeras, arba mes kalbame apie priekinę konsolę. Jinai buvo visiškai iš naujo perdaryta ir mintis buvo tokia, kad padaryti taip, kad vairuotojas jaustųsi tarsi sportinėme automobilyje. Yra pilnai skaitmeninis skydelis, visa informacija yra sudėta
taip, kad tu matytum praktiškai tik vos nuleidęs akis ir, na, dabar reikėjo truputėlį priprasti, bet važiuojant labai greitai, labai patogu. Turiu pasakyti, kad man patinka šis gamintojas dėl savo požiūrio, kaip jisai viską daro. Taip pat sėdynė yra pažeminta 25 mm. Tiesą pasakius, prieš tai buvusią modelį aukštesnis žmogus jausdavosi, kad gali galva siekti stogą, tai dabar sėdynė yra pažeminta. Ir vairas gali išsitraukti šiek tiek labiau negu prieš tai buvusią modelį. Kitaip tariant, bet kuris vairuotojas tikrai suras tinkamą sėdėseną. O sėdėsena sportiniam automobilyje yra vienas svarbiausių dalykų. Jeigu mes kalbame apie variklį, kad jisai yra galingesnis ir turi didesnį sukamąjį momentą, tai nėra tik tai programiniai dalykai. Šiame variklyje yra pakeista daugiau dalykų. Vienas iš tokių yra lengvesni ir tvirtesni stūmokliai bei kitokie stūmoklių žiedai. Taip kad Toyota tikrai labai stipriai galvoja apie savo mažylius. Na ir dar kalbant apie Toyota GR4 Yaris ir šioje, tikrai pakankamai nemažoje evoliucijoje, kėbulas yra sustiprintas. Jisai tapo kai kuriais atvejais 13 arba net 20% labiau atsparus judėjimui. Tai tikrai padirbėt. Europoje Toyota pasirinko pardavinėti tik tai modelį su circuit paketu. Tiesą pasakius, Europoje vartotojai nori iš automobilio maksimaliai techninių galimybių. Ir circuit paketas, vienas iš jo didžiausių privalumų yra tai, kad yra priekinė ir galinė blokiruotės, kurios gerokai patikslina automobilio vairavimą. Ir pabaigai. Toyota pagamino labai specialius modelius, tai yra Toyota čempionam pagerbti ir Toyota pasaulio ralio komandai prisiminti po 100 modelių, 100 Toyota GR4 Yaris Sébastien Ogier Edition ir 100 vienetų Kalle Rovanperä atšvęsti praėjusių metų pasaulio čempiono titulą. Tai šie automobiliai, jie turi šiek tiek kitaip suprogramuotas transmisijas, pavarų dėžės darbą, taip pat turi specialią spalvinę gamą ir šie automobiliai bus labai vertingi, nes tik po 100 vienetų.